okay. Londono vaizdas. Iš aukščiausio pastato šukės, kuris vadinasi šukė. The Shard. 72 aukšte. Yra dar aukščiau. Mes nesam aukščiausioje vietoje. Londonas visas kaip ant delno. Tu pametėjai? Turbūt. Ačiū. Baltas pastatas, bet ant tas kiltas man yra, tokie žalia kaip purvynė. Alap, dabar va čia trumpinė įvaišimoje, čia jo, čia į Kenijos rytą, aš iš Kenijos rytą važiuoju tos dar, čia išlipu ir čia išlipu. San Polo bažnyčia. Temzės upė. Kaip ant delno. Apžvalgos ratas. Londonai. London Bridges. Laivas. Pane, matai. Kaip temzė įsivinguriavus per visą Londoną. Bet nešvarus vandalų. Palyginus, kai buvo senais laikais, tai švarumėlis. Sodai ant stogų, žiluma, grožis. Metro. Traukiniai. Vaizdas, visas Londonas, kaip ant delno. Va, čia dar aukščiau, jau atvira. Jau nėra aukštai stiklų, vėjas pučia. Šampano, kavos vietoj.
to fotografowało, to jest lepiej. Fotografowujący. No, no fotografował. Jest jedna jedna karta. Do kopię. Пати вершуне. Ужли пусть они вершу пати. Ну, ты где сам будешь смотреть?